Tarp keturių sienų. Laidą Tarp keturių sienų remia nekilnojamojo turto paslaugų tinklas Capital. Sveiki, gerbiami žinių radijo klausytojai. Šį antradienį žinių radijo studijos laida apie nekilnojamąjį turtą Tarp keturių sienų. Aš NT brokeris Mantas Mikočiūnas. Šiandieną pristatau savo viešnę Evelina Meiliūnaitė, Saugi Nuoma LT komandos vadovė ir viena iš įkūrėjų. Labas, Evelina. Labas, Mantai. Su Evelina šiandien pakalbėsim apie šios dienos aktualijas ir tokią pasiutpolkę nuomos rinkoje. Tai yra, kaip galima saugi nuoma būtent pasiūlos stygiaus laikotarpio ir apskritai jinai yra galima. Tai dėl to ir pradėsiu nuo klausimo, ar būna brangiai ir kokybiškai ir patikimai, nes dažnai klientai, sakykime, turbūt, kad priversti pasvarstyti ir pagalvoti, galbūt bet ką ir brangiai, arba, sakykime, galbūt patikima kažkokį nuomininką, bet jau tada reikia kažkokias išlygas daryti kainai. Ar būna ir tas, ir tas? Mano atsakymas būtų atsakingai ir patikimai. Tai kiekvienas butas turi savo kainą, tai kiekvieną butą reikėtų vertinti tokią kainą, koks jisai yra vertas. Nežiūrėti, ką kaimynas nuomuoja, nes visą laiką mano butas yra geresnis negu kaimyno, tai čia ta tendencija yra tokia. Bet tai turbūt, atsiprašau, kad pertrauksiu, bet turbūt pritarsi, kad yra tokių, sakykime, kiekvienas butas turi kažkokius rėžius. Ir netgi ir sezoniškumas kažkiek įtakoja, ir būna, kad jeigu butas kainuoja 550 eurų nuomai per mėnesį, tai tikėtina, kad jį galima ir už 570 ir už 530 išnuomot. Bet vat klausimas, ar yra verta spausti ir lenkti prie tos maksimalios kainos, vardant to, kad bet ką įsileisti, ar jau geriau yra patikimas nuomininkas? Mes tai už ilgalaikius santykius su nuomininku ir saugi nuoma iš viso turi tokią nuomininko patikros tiek anketas, tiek mes juos tikrinam, todėl kad, kaip aš visą laiką klientams sakau, nuomininkus labiau renkamės mes, o ne jūs, nes norime teikti jum garantijas tiek dėl mokumo, tiek dėl žalos atlyginimo. Tai iš tikrųjų mes atsakingai renkamės nuomininkus ir nes turime ilgalaikių santykių su jais. Ir pavyzdžiui, šiemet tai 95% mūsų nuomininkų visi prasitęsė sutartis, bet gal net ne todėl, kad trūksta būtų, bet todėl, kad jiem patinka būti su mumis, bendrauti. Ir jie bendrauja visą laiką, kaip aš suprantu, ties nuomos sutarties pasirašymu nesibaigia jūsų darbas. Ne, jūs palaikote santykį visą nuomos proceso metu, ne? Taip, mes visą nuomos laikotarpį bendravome su nuomininkais. Penktadienį vakarais ir sekmadienį iš ryto skambina jums. Taip, skambina mum, nes jeigu mes butus administruojame, teikiame šią paslaugą, klientas renkasi mūsų šitą paslaugą, tai nuomininkas skambina tik tai mums, nes jisai net neturi kontaktų savininko, kad jo netrukdytų. Tai ar raktas nulūžo, ar skalbimo mašina bėga, tai viską tvarkom mes. Ir iš tikrųjų, ir tas nuomininkas, jis net nebijo mums skambinti, nes nu, turim gerus santykius, mes niekada neįeisim į butą, neatsiklausus, niekada nelysim, tai va ta patikra yra tokia draugiška, tiek nuomininką tu tikrini, kaip jisai gyvena, kaip butas dėvisi, tiek nu, ir jam ramiau skambinti. Saugi nuoma, jūsų tas pavadinimas, jisai taip labai akivaizdžiai pasako apie ką jūsų kompanija, koks jūsų devizas ir kokiom vertybėm jūs einat į tą nuomos rinką. Klausimas, ar nebaisu prisijimti už savininką, sakykime, tos sprendimo būtent galę, ką įsileisti, ko neįsileisti ir vat, sakykime, kad galbūt atsiras kažkokių piktybinių ir pridarys daug žalos arba kils didelių konfliktų. Nebaisu prisijimti atsakomybę? Galbūt ta vizija mūsų buvo, visų pirma, tai mes matėme, kad nėra tokios paslaugos Lietuvoje, kad kažkas rūpintųsi tavo būstu. Ypač tie klientai, kurie gyvena užsienį ir turi nekilnojamo turto, tai jiem yra sudėtinga tiesiog net ir komunalinius tikrinti ir taip toliau. Ar baisu, ar nebaisu, aš manau, per komunikaciją, kiekviena problema yra išsprendžiama.
kuo tu daugiau komunikuoji su tuo nuomininku, tuo labiau tu draugais tampi. Gerai, jeigu jisai komunikuoja, o kas jeigu ne? Nelabai turiu tokių, kurie man nekeltų ragelio ar nekomunikuotų. Bet čia turbūt yra gerų namų darbų rezultatas. Yra taip, yra nuomininko patikra visų pirma. Tai yra labai svarbu sužinoti apie tą žmogų, ką jis veikia, kur jisai dirba, ar dirba, kur mokosi, jeigu mokosi, tai kaip mokosi ir koks jo lankomumas. Tai mes į tai atsižvelgiam, rekomendacijos lygiai taip pat. Baisu, nebaisu, nežinau, yra tam tikri saugikliai, teisingai yra nekilnojamo turto nuomos sutartis, ne visi nori ją rašytis, ypač mūsų, bet aš visą laiką klientams sakau, čia kaip būsto paskola. Jūs nueinat į banką, dedat parašą ir jūs esate tikras, kad jūs mokėsite kiekvieną mėnesį būsto paskolą. Tai lygiai taip pat su nuomos sutartim. Jeigu tu gyvensi taip kaip savo namuose, prižiūrėsi būstą, tvarkysi visus reikalus su saugios nuomos pagalba, tai tau nėra ko bijoti. Gerai, pašnekėsime apie subtilybės dar klausimus nuomininkam ir jūsų veiklos pobūdį vėliau, bet grįžkim prie laidos temos. Pasiūla yra minimali šiai dienai ir, sakykime, stygius tikrai yra jaučiamas, nuomos paklausa yra didžiulė ir galbūt šiuo laikotarpiu lengva kalbėti, kai turi 5, 10, 15 norinčių į vieną būstą ir vat gali rinktis, vat tu tas, tu ne, tu netinki, o yra turbūt tokių objektų, kur galbūt yra sudėtingiau, kur galbūt tos eilės norinčių ir nėra, ir kas bus, kai ta pasiūla sumažės, paklausa galbūt padidės, ir nebebūs jau taip į vienus vartus ir negalėsi taip galbūt diktuoti sąlygų. Tai, o gal taip jau buvo ir, sakykime, ir turit praktikos. Kaip tada, jeigu iš vieno vienas ateina ir tu daugiau variantų neturi, tai geriau pasakyti ačiū ir kito ieškoti, nesvarbu, kad bus prastava, ar geriau jau taikytis su jo sąlygom? Geriau pasakyti ačiū ir ieškoti kito, jeigu tu matai, kad kažkas yra ne taip ir tu ateity turėsi problemų, nes tu neši atsakomybę už tą būstą. Tai čia vienas dalykas. Jūs prisiemat kažkokią atsakomybę taip, ir materialę. Taip. Papasakok truputėlį, kokią. Mes prisiemam nuomos mokesčio mokėjimo garantiją. Tai yra tai, kad kiekvieną mėnesį savininkas gaus nuomos mokestį laiku. Tai jeigu nuomininkas nesumoka ar vėluoja mokėti savaitę laiko, tai mūsų įmonė perveda savininkui. Kiek kartų kiek jau teko pervedinėti už nepaklusnės? Kol kas nei vieno iš 350 objektų, kol kas nei vieno. Okay. Ir ką dar garantuojat? Ir tai yra mūsų žalos atlyginimas, komunalinių mokesčių sutikrinimas. Daug langų jau sudaužė nuomininkai. Ne, mes labiau sprendžiam problemas ne savo nuomininkų, gal, nežinau, sekas, nežinau, čia ta žodis tinka, netinka. Mes daugiau problemas sprendžiam tų žmonių, kurie yra patys išnomavę savininkai, nusileidę, atleidę, palaukę ir taip toliau. Tai vat, kurie turi problemų, tai vat dabar labai į mus kreipiasi tokie ir sako, žmonės padėkit. Ir sako, padėkit, gelbėkit, ką man daryti. Kokių problemų pasitaiko? Papasakok, truputėlį pavyzdžiais. Žmonėm visą laiką, žinai, reikia konkretumo. Konkretumo, tai didžiausia turbūt problema, kad nemoka mokesčių ir nuomos mokesčio ir netidaro durų, nekelia ragelio ir taip toliau. Bet kai tu pradedi spręsti tą problemą, tu matai, kur yra problema. Nes didžiausia problema, kai tu pasiemi nuomos sutartį ir tu nežinai, kas gyvena, nes yra vardas pavardė, o daugiau nieko. Tai nei darbovietės, nei elektroninio pašto, nei telefono, nei kur ieškoti to žmogaus. Tai vat čia yra tokių dalykų, kur iš tikrųjų žmonės, kurie nuomoja patys, jie turėtų daugiau susipažinti su nuomininku. Tai problemos dažniausiai tokios yra.
Gerai, pakalbėkime apie nūdienos aktualijas. Daug kitataučių nuomojasi šiai dienai ir tikrai pačiam tenka susidurti su tuo, kad 10 skambučių 9 nelietuviai dažnai būna. Kaip nuraminti nuomotojus, savininkus, kad jų būste gyvens nelietuviai kitataučiai? Tai... Nes baimės tikrai yra. Yra. Pirminiam tokiam variante, kad kol nu, pas kitus ir lieka jinai, pas kai kuriuos praeina. Tai vat, kaip tvarkaisi su tuo? Labai didelės tokios baimės iš savininkų, kurie renkasi ir administravimą, tai jie jaučiasi saugiau. Tai jeigu mes rekomenduojame tą klientą, tai jisai, savininkas jaučiasi saugesnis, nes mes ir garantuojame, už jį atsakome. O kita taučius lygiai taip pat, juos reikia tikrinti. Tai ar tai būtų ukrainiečiai, tai labai daug žmonių, kurie ateina su rekomendacijom, pažįstami, arba vyrai dirba Lietuvoje, atvažiuoja šeimos, tai jau tu žinai ir darbovietės ir visa kita. Kita taučiai daugiausia būna studentai. Tai studentus lygiai taip pat reikia bendradarbiauti ir su KTU, ir su VDU, ir su LSMU, ir žinoti, koks jisai yra studentas. Tai tada netaip ir būna baisu. Trečias dalykas tai yra tėvai. Jeigu studentas nedirbantis ir yra baimė tokia, kad jisai nesugebės mokėti nuomos, tai mes labai maloniai susipažįstam ir su tėvais. Ir tėvai kartais pasirašo netgi nuomos sutartis, tai mes labai ramiai tuomet gyvenam. Jau ko labiausiai studentas nenori, kad jo tėvam praneštų, kad yra problemų. Taip, tai net to buto taip dažnai tikrinti nereikia, nes tėvai būna tie, kurie patikrina. Tai ta komunikacija visą laiką turi būti ir aš kaip ir savininkams sakau, jeigu išnomavote savo turtą, tai nepamirškit į metus du kartus užvažiuoti kavos pas savo nuomininką ir pasižiūrėti. Nu, bet kaipgi čia nepatogu, ką čia žmonėm trukdysi ir taip toliau. Toks dažniausiai yra lietuvių mentalitetas. Taip, bet... Arba stovi po balkonu, arba nevažiuoja iš vis. Taip, bet lygiai taip pat ir nuomininkas. Jisai sugedo šaldytuvas, jisai bijo skambinti savininkui, nes galbūt jis jį nubaus, galbūt daugiau paprašys pinigų, ar... Tai va čia sakau, ta komunikacija yra labai svarbi. Ir atvažiuoti savo būtą, pasižiūrėti, ar viskas tvarkoja ir pažiūrėti, kaip nuomininkas gyvena, gal jam ko reikia. Tai tą reikėtų daryti ir to trūksta Lietuvoje. Tai jūs padedat, jeigu kažkam kažkas kuklinasi, tai jūs tikrai labai nesikuklinat. Taip, ne. Gerai. Kaunas. Esat iš Kauno, kaip kompanija, dirbat ne tik Kaune, bet esat iš Kauno ir man va toks pirmas klausimas kilo ypatingai nuodienos situacijoje, kai yra tikrai daug ukrainiečių, daug baltarusių atvykstančių. Ar nėra problemos Kaune susišnekėti žmonėm, nes natūraliai kiti didmiesčiai tokie kaip Vilnius, Klaipėda, rusakalbių žmonių yra daugiau ir daugiau galbūt žmonių ir moka tą rusų kalbą, sakykime, ir paprasčiau yra susikontaktuoti. Kaunas, nepaslaptis, toks patriotiškiausias, lietuviškiausias miestas ir vat kaip su tuo kalbos barjeru, ar nėra šiai dienai jo? Saugi nuoma tam ruošiasi, mes tikrai tam ruošiamės ir aš pati kalbu rusiškai ir mano administratorė kalba rusiškai ir mūsų telefono numeriai ir stiprus kartu ir migracijos tarnyboje, tai mes kiek galim, tiek padedam. Šiai dienai turim virš 30 šeimų, kurias apgyvendinom Kaune, ukrainiečių. Mhm. Tai, bet atgarsis yra taip. Sudėtinga, ta problema, galbūt... Nes jau Vilniuje kažkiek yra, aš susiduriu su tuo, kad nu, tikrai vat, pats turėdamas nemažą biurą brokerių, matau, kad maniškai brokeriai neretas, kuris visiškai nekalba rusiškai, tai manau, kad Kaune tai turėtų būti dar didesnė problema. Kituose agentūrose tikrai nežinau, bet nu, reikia tam ruoštis. Ir kai jie gauna tą tokį tiesioginį
bendravimo rusų kalba, jiem atrodo akis prašvinta. Bet ne tik brokeriai, sakyčiau, ir patys savininkai gal ne visi kalba. Ir jiem tada problematiška, kaip komunikuoti su savo nuomininku, jeigu tu su juo nesusišneki. Mes esam girdėję, kad tai yra tikrai problema, nes jeigu paskambina ir iš stiprus kartu, tai jie klausia, ar jūs Kaune šnekat rusiškai, ar galite padėti ukrainiečiams. Čia gal toks įspūdis, nes ir mano, va čia gyvenant Vilniuje įspūdis, kad Kaune tai jau sudėtinga rusiškai. Tai galbūt ne visais atvejais. Nes kas yra problema, kad kiek man teko susidurti su baltarusiais, ukrainiečiais, jeigu iš didmiesčių dar atvykę, tai yra kažkiek moka angliškai, bet jeigu iš mažesnių miestelių, jie sunkiai, jie angliškai visai nešneka ir va tada gaunasi, jeigu čia, va, sakykime, mūsų jaunoji karta, jie puikiai galbūt angliškai šneka, bet nėra dialogo. Taip, tai iš atvykusių į Kauną, tuos, kuriuos mes sutikome, tai ukrainiečiai nei vieni angliškai nekalbėjo, tai kažkaip jie laimingi atradė mus. Nežinau, tai sakau, jūs užimat tą tarpinę jungtį. Tą tikrai tarpinę jungtį ir bandom, daugiau dirbam netgi galbūt negu mums priklauso, nes ir dokumentus reikia jiems sutvarkyti, ir bankuose sąskaitas atsidaryti, tai mes ir tai darom, ir vertėjaujam, ir važiuojam. Ar padedat susirasti objektų, tarkim, jeigu kreipiasi? Taip, padedam. Padedat ir iš tos pusės, ne? Gerai. Ir darbus net susirasti. Netgi taip, ne? Supratom. Tai, žodžiu, pilnas komplektas. Neretas, sakykime, klausimas, o kas, jeigu tas kita tautis taps nemokus? Ir pavyzdžiui, jis krauna jie daiktus vieną dieną, išvažiuoja ten į Ukrainą, Baltarusiją ar kažkur. Ir kaip tada daryti, jeigu yra likę įsiskolinių? Tai visų pirma, nereikia laukti to atvejo, kad taptų nemokus. Reikėtų, vis tiek yra imamas 2 mėnesių depozitas. Tai jeigu jau nuomininkas nemoka 1 mėnesį, tai jis nemokės ir 2 mėnesį. Tai tuos sprendimus reikėtų jau iš anksto daryti. Jeigu 1 mėnesį nesumokėjo, tai jau daryti išvadas, kad galbūt jisai negalės ir jam pasiūlyti pigesnį būtą, padėti susirasti ar rasti kažkokį kompromisą. Tai to vat laukti iki paskutinio, kad sako, jau pragyveno ir depozitus ir viską, tai tikrai nerekomenduoju, nes jau po to gali neįspręsti šitos situacijos. Supratau. Tokia dažna, sakykime, įsižeidimo forma vyksta tada, kai pradedi klausinėti to būsimo nuomininko apie darbovietę, uždarbį, rekomendacijas iš buvusių nuomojamų objektų ir panašiai. Neretas įsižeidžia ir sako, nu taik maždaug koks čia tavo reikalas, kad tu čia klausinėjai, iš kur nori ten ir imu pinigus. Tau svarbu yra depozitas ir daug man raktus. Tai, ar susidurėt, net nebijoju, kad susidurėt, kaip sprendžiat šitą klausimą? Iš tikrųjų, kai atidarėme, įkūrėme saugią nuomą, tai mes buvom vieninteliai, kurie pradėjom taikyti tokią Europos Sąjungos principą, kai užsienis tave labai tikrina, jeigu nori kažką išsinomuoti, tu turi ir banko steitmentus visus pateikti, darbovietės ir visa kita. Tai tą praktiką mes pradėjom taikyti ir Lietuvoje. Pradžioje buvo tikrai toksai šokas žmonėm, nes jiem reikia užpildyti finansinių įsipareigojimų anketą ir uždėti parašą, tai jie turi nurodyti viską ir darbovietę, ir kiek uždirba, ir taip toliau atsakyti tam tikrus klausimus. Tai jiem buvo tas iššūkis. Žmonės, kurie grįžta iš užsienio ir nuomojasi Lietuvoje, jie žinokit, atsiunčia daugiau, negu tu prašai. Tai čia pliusas, nes jie iš tos serijos mano vienas klientas gyvena Šveicarijoje ir jisai pasakoja ir maždaug ko reikia, kad išsinuomoti būstą Šveicarijoje. Tai kaip papasakojo, tai lyginant čia su tais keliais klausimėliais, atrodo... Taip buvo, bet...
jeigu žmogus nenori to daryti, tai mums ir nepakeliui. Jis tai vadinasi, daugiau nieko nenorės daryti. Tai lygiai taip pat su ta pačia banko paskola, jeigu tu nori ateiti į banką pasiskolinti pinigų, tu privalai užpildyti dokumentus. Ar tu galėsi, ar tu negalėsi. Jeigu ne, tai ne. Jeigu ne, tai ačiū. Mes pasiūlyti jums nieko negalim. Kartais tai, tokie yra trumpalaikė nuoma. Būtent. Ir kartais aš susiduriu praktikoje su, sakykime, su tokiais, kad žmonės jie labai dar priklauso nuo to, kaip reaguoja. Nes jeigu jisai normaliai reaguoja ir jam tikrai natūraliai smalsu ir kyla klausimas, kodėl tu iš jo reikalauji tų, sakykime, tos informacijos, tai galima diskutuoti ir šnekėti. Ir tikrai kartais būna paaiškini žmogui ir tada jisai supranta ir taip, tikrai duoda tą informaciją. Bet yra tokių, kurie smarkiai įsižeidžia ir tada jau pradeda. Tai tada galbūt jau savaime iš karto, kaip lakmuso papirėlis taip, parodo, kad gal kažkas iš tikrųjų taip, ten ne visai gerai. Vadinasi, situacijų ekstremalesnių nepriims. Greičiausiai taip. Gerai, ir paskutinis klausimas laidos galoje, tai kaip tu manai, ar dar ilgai tokia pasiutpolkė išsilaikys mūsų nuomos rinkoje, kokia šiai dienai yra? Asmeniškai aš galvoju, kad žiemą turėtų tą pasiutpolkę nustoti, nes neadekvačios kainos nuomos palyginus butą, buto būklę ir taip toliau, tai nu, neturėtų tai būti. Aš manau, kad žiemą viskas turėtų susistabilizuoti ir grįšim į normalias butų nuomos kainas, tiek kiek vertas ir tas kainas, butas. Ne? Ir kainas, turėtų grįžti. Nemanau, kad jos kris, bet būtų sustos smagu, bet būtų smagu, kad žmonės vertintų adekvačias kainas savo būtų. Supratau. Gerai. Evelina Meiliūnaitė šiandien pas mus buvo studijoje su Auginuoma LT komandos vadovė ir viena iš įkūrėjų. Ačiū, Evelina, kad viešėjai pas mus šiandieną. O aš, Mantas Mikočiūnas, ir laida Tarp keturių sienų. Šiandieną atsisveikinam, susigirdėsim ir susimatysim kitą antradienį. Likit sveiki, viso geriausia. Tarp keturių sienų. Laidą Tarp keturių sienų remia nekilnojamojo turto paslaugų tinklas Capital.